Labas vakaras, gerbimieji BCF, Lietuvos krepšinio lygos žiūrovais. Vai susirinkę palaikyti Klaipėdos komandos, bus atsistoję iš savo vietų. Nugalėjo Pasvalio pieno žvaigždės, Mindaugas Girdžiūnas drąsiai veržėsi link krepšinio. Seibutis žaidžia drąsiai, Palaciosas. Arnas Butkevičius veržėsi drąsiai link krepšio. Kamuolys yra kol kas antras daugiausiai taškų lygoje. Įmetęs krepšininkas, gauna stogą vieną, čia ir Arnas Bukevičius pasistengė, kad nemalonumai dzūkams nesibaigtų, Palaciosas skrenda link krepšio ir Amstelas vagia kamulį, dabar du legionieriai pasileidžia į ataką, vienas buvo įspūdingas dėjimas, dabar neką prastesnis, Reinhardas, 5 sekundės dabar metimo atakos pabaigos, Tomas Delininkaitis iš krašto atakuoja ir smėgė tolimą metimą, jo nusiimti. Spūdingas skaičius, Derininkaitis turi erdvės ir, na, aišku, tokį žaidėją palikti peržengė dzūkai. Reinhardas turi erdvės metimui, Neptūnai ir Alytiškius nuo didžiosios pertraukos tiesiai Renaldui Seibučiui rankas padovanoja kamuolį varžovas. Bando paspausti Neptūnas varžovas, Danisevičius padovanoja kamuolį, o Laurynas Beliauskas. Tad, na, po dviejų kelinių Klaipėdos Neptūnas priekyje 44-30 pirmoje rungtynių pusėje. Mindaugas Girdžiūnas, koks jo įspūdingas greitis dabar. Komandos draugus, na, labai daug perdavimų šioje atakoje atliko Ostamešio krepšininkai. Paskutinę sekundę atakuoti sugebėjo Palaciosas, Laimonas Kisiet. Žalalis šaudino Tomą Delininkaitį, jo nusiima kamuolį. Bet čia pat jį padovanoja Neptūno legionieriui. Renaldas Seibutis dar kartą iš po krepšio. Jis sezone buvo ne vienos ir ne dvi, tad tiesiog stebuklų reikia norėti tikėtis, kad vis jos būtų vis įspūdingesnės ir įspūdingesnės. Čia labai ilgas dvi žingsnis, du taškai su pražanga. Tad kaip ir įprasta šiame sezone, ypač universalus Arno Butkevičiaus pasirodymas. Ir aišku, Butkevičius artėja prie dovanos komandos draugams. Čia ką darė Neptūnas ir, na, tai būtų turbūt gražiausias savaitės epizodas, bet iki to epizodo pritrūko tik sėkmingo Palaciosų dėjimo. Galbūt antrasis bandymas. Arnas Butkevičius, du taškai su pražanga. Prieš Danisevičių sugebėjo išmaudyti dabar varžovas būtent Danisevičiui. Domarkas prieš Einikį. Praleido varžovo klaipėdėtis, bet Aidas Einikis sugebėjo nusiimti kamuolį. Vėliau jį padovanojo varžovui pradžioje. Taikė dvi baudas iš dviejų, dabar dar du jo taškai, pražangos polime nėra, o Gediminas Žalalis Latvijų Ventspils. Pakankamai sudėtingos buvo rungtynės tenais, jau treneriai sveikina vienas kitą su pergale, aišku, Vasilevas ir Žuža, na, turi tam tikrų ryšių, kadangi jie abu buvo gimę buvusioje Jugoslavijoje, Žuža, aišku, kroatas, tuo tarpu Vasilevas makedonietis. Galutinis rezultatas šiandien Švyturio arenoje 98-58.